Labas rytas tie, kurie atvažiavote iš Tolionė, iš Vilniaus. Iš tikrųjų, džiaugiuosi iniciatyvą ir matydamas pilną salę žmonių, kurie domisi statybų ateitim, kurie domisi galimybę išlikti darbo rinkoje. Džiaugiuosi, kad visi tie, kurie čia yra, iš tikrųjų yra būtent tie žmonės, kurie galvoja apie savo bendrovio ateitį, galvoja apie savo karjeras, apie savo profesionalumą. Galėčiau kalbėti turbūt ne vieną valandą, matydamas čia asociacijų narius ir matydamas čia BIM komandos narius, galvoju, ką pasakyti naujesnio, negu mes diskutuojame, susitikę beveik kiekvieną savaitę BIM vystymo posėdžiuose, susitikimuose. Iš tikrųjų, matyt, pirma naujiena, kurią reikėtų paviešinti, tai yra ES direktyva. Nežinau, kiek iš jūsų čia esančių žino, bet Europos parlamentas 2013 metais yra priėmęs viešųjų pirkimų direktyvą, kuri įsigalios nuo 16 metų. O esmė yra jos tokia, kad statybos paslaugų pirkimas, projektavimas, rekomenduojamas, kad vyktų BIM aplinkoj. Ir šiandieną yra toks matavimo vienetas arba matavimo vienetai, tyrimai, ROI rodikliai, kurie iš tikrųjų deklaruoja, kiek kiekvienoje valstybėje yra išvystyta BIM metodologija. Kokias naudas generuoja konstruktoriam, projektuotojam, architektam, vystytojam, projektų nekilnojamo turto infrastruktūros vystytojam. Šita direktyva turbūt yra paskata visiems mums, valdžios institucijoms, pažvelgti į statybos ateitį kitomis akimis. Nežinau, kokį darbą reikia padaryti apimtim valandų, bet tai yra didžiulis darbas, kad mes Lietuvoje pradėtumėm dirbti BIM aplinkoj, suderintoj, harmonizuotoj ir pritaikytoj skaitmeniniam procesam vystytis. Kurios rytis bus paliestos, tai yra daugybės ryčių, turbūt nėra ne vienos srities valstybėje, kur nebūtų taikoma BIM metodologija. Kažkada diskutuodamas su mūsų europarlamentarais, su Lietuvos parlamento nariais, su vyriausybės nariais, sakiau, kad reikia nedelsiant priimti strateginius sprendimus valstybėje, kad nebūtumėm outsideriai kaip mūsų Lietuvos futbolas. Šiandieną negalim niekaip prasimušti į pasaulio čempionatus, tai žiūrėkime, sakiau, darykimės, kad nesitiktų taip su statyba. Iš tikrųjų, statybos ateities strategija, kur statybos sektorius turi vystytis, turi būti gimti dokumentas, kuris maždaug keletai metų į priekį mums parodytų gairės, ką turėtumėm savo bendrovėse padaryti, kaip turėtumėm pasiruošti specialistus, ką turėtų akademinė bendruomenė daryti, universitetai, kolegijos, kad paruoštų statybos rinkai tinkamus specialistus. Visos rytis – pastatų statyba, infrastruktūra, daugybė registrų reikia pertvarkyti taip, kad mes visi galėtumėm jais naudotis, kad galėtumėm taikyti ateities projektam, kuriuos planuojame vystyti. Neseniai teko dalyvauti Londone konferencijoje ir pabandžiau pasižiūrėti, ką matoja britai. Paėmiau vieną čia skaidrę, norėjau paviešinti, kad kokius rezultatus jie tyrė ir ką daro. Ir pasižiūrėjus, investavę daugybę pinigėlių į programinę įrangą, į žmonių paruošimą, kaip matome, apklausus Jungtinės karalystės statybų sektoriaus dalyvius, matosi, kad investuotojai mano, kad investavo į 13%, sako, pas mus neatsipirko investicijos. Suvedė į nulį investicijas, kurias investavo į BIM metodologijas vystymą savo organizacijose, sako, 16%. Tie, kurie, sako, gavome kažkokią tai gražą, tai 12%, didesnė kai 25, iki 25% nauda, matome, kad 22%. Ir matosi visi procentai, kaip vertina rinkos dalyviai kiekvienoje valstybėje. Tai yra, paėmėm pagrindinės ES valstybės, tai Jungtinė karalystė, Prancūzija, Vokietija. Ir įsiskiria vienas dalykas, kad investicijos į programinę įrangą, į specialistus, į BIM taikymą, aiškiai matos viduriniai stulpeliai, iki 25% efekto galime drąsiai tikėtis, o kai kuriuose grafuose matome, kad, pavyzdžiui, prancūzai yra netgi siekia daugiau negu 25% naudą gauna, kada pradeda taikyti BIM metodologiją. Dar britai matuoja ir lygina, kaip yra, sakysim, kokia
rezultatai yra su Šiaurės Amerika. Tai yra Amerikos rinka didžiulė, kur taikoma ne vienam projekte BIM metodologija. Ir matosi, kad taip pat, kad pelningumas investicijų lyginant Europoje ir Amerikoje skiriasi. Sunku pasakyti, kodėl pirminės, o sakysim, tie grafikai tokį turi didžiulę disproporciją, bet tai yra paimta iš Britų tyrimų statistikos medžiagos ir aš norėjau paviešinti šį čia konferencijos dalyviam, kad matytumėm, kad kaip vertina investuotojai, tie, kurie investavo į programinę įrangą, į žmonių paruošimą ir aplamai į darbą BIM aplinkoje. Dar yra vienas, sakysim, tai grafikėlės, kur kam pelninga, kam nepelninga, bet tai irgi tas pats yra Britų vystytojų statistika, kurią norėjau paviešinti, kad nereikia tikėtis kažko kito. Aš galvoju, kad mes esam ir gyvenam Europos rinkoje, reikia žiūrėti melsvą grafiką ir tikimybė, kad tie, kurie investuos į BIM savo organizacijose, investuos į save, į savo žinių žinojimą, tikimybė, kad rentabilumas ir pelningumas sieks tą, kas siekia šį čia tuose parodytos grafikose. Esmingi dalykai, kur ko gero yra charakteringi ir mūsų rinkai. Paklausus ir panalizavus, kur susidurėme kokios problemos, kai statome netaikant trimačių modulių, netaikant BIM koncepto, aiškiai matosi, kad yra analogija kaip ir Jungtinėje karalystėje. Daugybė konfliktų objektuose vyksta tarp statybininkų, projektuotojų, užsakovų ir jeigu pradeda taikyti BIM metodologiją, iš karto yra procentas, kas Britanijoje pastebėta. Apie 70% tų konfliktų, kurie gamybiniuose pasitarimuose pas mus vyksta, yra ženkliai mažesni. Detaliau suprantama apie projektą. Tai čia vat irgi statistika. Aš galvoju, kad mes ko gero turėsime analogiją, jeigu pradėsime masiškai taikyti BIM metodologiją Lietuvoje. Na ir pakeitimai, kurie nuolatiniai yra mūsų statybos palydovai, projektų keitimai, derinimai ir jeigu tai yra padaryta viešųjų pirkimų procedūroje, praktiškai tai yra didžiulė kolizija, kada statybininkai negali pakeisti sprendinių, kurie jau praėjo viešųjų pirkimų procedūras. Tai jeigu tik tai taikoma BIM metodologija, aiškiai matos, Britanija turi rezultatą, kad 60% visų keitimų sumažėja projektuose. Klausimas, ar esame šiandieną pasiruošę dirbti BIM aplinkoje Lietuvoje? Iš tikrųjų nesame, kadangi, kaip minėjau, didžiulis darbas laukia visos statybininkų bendruomenės, architektų, projektuotojų, valstybės institucijų ir ko gero tą darbą, kurį turime padaryti, sunku pamatuoti vienareikšmį. Mes bandome atlikti tam tikrus skaičiavimus, matavimus darbo valandomis, kiek reikia laiko skirti, kad galėtumėm pradėti taikyti Lietuvoje BIM reglamentus, instrukcijas, standartus. Tai esminiai dalykai, ką Lietuvoje reikia padaryti. Pirmiausia, BIM standartas. Iš tikrųjų, šiandieną spaudoje jau pastebiu, kad pradeda vietoj BIM taikyti SIM ar Building Information Modeling, pačią terminologiją reikėtų mums naudoti. Aš galvoju, kad būdamas Danijoje, būdamas Briuselėje, būdamas Vokietijoje, klausiausi konferencijų pranešimų, vertimas į nacionalines kalbas nevyksta. BIM, trijų raidžių derinys, praktiškai konferencijose skambėjo vienareikšmiai, tai aš manau, kad mes su Lietuvos kalbininkais turėsime dar didelį pokalbį, ar Lietuvai reikia versti statinių informacinės modeliavimas, ar vis dėlto taikyti BIM. BIM standartai tai ir yra visa eilė reikalavimų, ką reikia daryti, kokios taisyklės turėtų būti projektuose, jeigu norime dirbti BIM aplinkoje. Tenai turėtų gimti ir žodynas, tame tarpe ir pačio BIM vertimo turėtų standartas, kad mes žinotumėm, kokius terminus naudojame, ką darome. Tai BIM standartas Lietuvai jis yra būtinas. Nacionalinis statybų klasifikatorius. Iš tikrųjų, buvo darytas galimybių studija. Šiandieną važinėjom per vieną, antrą, trečią, ketvirtą konferencijas, bandome įsiaiškyti Europos Sąjungos valstybėse, tos, kurios daugiau pažengusios, kokį klasifikatorių kodavimo sistemą taiko savo elementams, procesams ir aš tikiuosi, kad pasiseks šiais metais vieningai mums priimti sprendinį,
kokį klasifikatorių Lietuvai taikyti. Kai kuriuose valstybėse yra taikomas, ten sakysim, ne vienas klasifikatorius, tai ten ar Masterclass, ar Uniclass, ar ten Omniclass, ar ten CCS, bet esminis dalykas, kad mes esame maža valstybė ir mums nelabai turim alternatyvų, kad galėtumėm taikyti daugybę klasifikatorių, tai yra didžiulės sąnaudos ir aš manau, kad mes turėsim kažkaip susitarti, tiek infrastruktūros statytojai, kelininkai, antžeminės dalies statytojai, kad mes galėtumėm vieningai priimti sprendimą dėl vieningo klasifikatoriaus. Duomenų mainų standartas. Vakar kaip tik teko susidurti ir kalbėti Kaune su Kauno regiono statybos kompanijomis, kur išgirdome informaciją, kad daleiskim žmogus turi nusipirkęs teklos programinę įrangą, negali perduoti informacijos į Revetą, neskaito ar dar kažkas, tai be bejonės. Lietuva turi tapti Building Smart Alliance'o nare, turi sumokėti kasmetinius nario mokesčius ir turi gauti teisę naudotis IFC standartais, reglamentais, taisyklėmis, kad programinės įrangos naudojimas, kokie be jūs beturėtumėt, būtų įgalintas visose projektuose. Tai esminiai klasikiniai dalykai, ką turi Lietuva padaryti ir jeigu šito nepadarysime, atrodo nedideli punktai, bet jeigu pradedi juos smulkinti ir nagrinėti, tai yra didžiulis darbas, kad juos įdėkti Lietuvoje. Na, visi žinome, šiandieną nešiojimas popierėlių iš vieno galo į kitą derinimas. Šiandieną galėtumėm pasakyti, kad turbūt jau ne vienas matėte tą skaidrę, tai yra tam tikras chaosėlis ir kiek laiko užtrunka bėgiojant nuo užsakovo pas subrangovo, nuo subrangovo pas architekto, nuo architekto pas techninį prižiūrėtoją, šitą sistemą, šitą modelį turėtumėm keisti. Aišku, Building Smart Alliance yra paviešintas ir rekomenduojamas visai kitas modelis. Ir nėra bejonės, kad debesų kompiuterijos sprendinius mes valstybėje turėsime naudoti. Jeigu šiandien iš auditorijos paklausčiau, kas esat bandęs ir taikęs ir dirbęs prisikabinęs klaudę, turbūt nelabai daug surastumėm žmonių, kurie turi jau pabandymus, jau dirba ir žino, kaip prieigas daryti, kaip įrašus daryti ir kaip komunikuoti klaudo sistemoje. Tai matyt, vieno iš konferencijų darbas debesų kompiuterijoje arba klaudė bus pranešimai ir aš tikiuosi, kad skaitmeninės statybos kolektyvas sugebės parinkti lektorius, kurie ir pademonstruos daugybę variantų, ką galima turėti kokį komfortą dirbant debesyje duomenų. Na, nu, čia buvo pas mus klausimas, ar šiandieną mes turime infrastruktūros registrą vieningą. Jeigu, sakysime, keliame klausimą, aš noriu šiandieną sužinoti, daleiskime, kiek va šičia radicijom blūkėme yra komunikacijų požeminių, ar yra, turim vieningą registrą kadastrą, ar galime ištraukti konsoliduotus infrastruktūrius davinius ir nagrinėjant vienam iš temų, įsiaiškinom, kad šito nėra. Tai registrai, kurie valstybė yra, taip pat turi turėti tam tikrą transformaciją įgauti, kad galėtumėm visi rinkos dalyviai naudotis informaciją ir sugebėti ją ištraukti konsoliduotam pavidalę. Nes kiekvienas infrastruktūros savininkas pas savęs veda ir tvarko infrastruktūrą, daleiskim Lietuvos dujos, Lesto, Tevo ir kiti infrastruktūros savininkai, jie turi daugybę davinių, bet kad turėtumėm vieningai registrą, tai šiandieną turbūt nelabai yra. Yra kelios kompanijos, kurios padeda tvarkyti skaitmenizuotus davinius, bet kad galėtų rinkos dalyviai naudotis, tai šito nėra. Ir aš galvoju, kad BIM grupėje yra vystytojų iniciatyvų žmonės, kurie supranta ir galvoju, kad mes kažkada rinkai pateiksime sprendinius, kaip galima tą atlikti, kaip galima įspręsti tą klausimą. Aš minėjau debesų kompiuteriją. Šiandieną ne vienam susitikime klausiu. Kaip pasikeistų statybos procesas, jeigu užsakovas gautų pirminiai fazėje 1000 klausimų, kad identifikuoti jų lūkesčius statybos procese. Aš matau nekilnojimo turto vystytojų, jeigu šiandieną jiems kiekvienam paklausčiau, kokius klausimus atsako prieš išimdami technines sąlygas, tai turbūt nu, toks labai nedidelis klausimynas. Bet man teko matyti, ką daro, kaip sakau, britai danai, klausimynas yra didžiulis, iš juos suformuluojamos tam tikros sąlygos techninės, ir visa tai turi būti įdėta į klaudą. Atsiranda pareiga užsakovui, daleiskim nekilnojimo turto vystytojui, atidaryti vadinamą tą klaudą ir prie jo duoti prieigą
infostatybą, statybos teritorijų planavimo statybos inspekcijai, duoti mokesčių inspekcijai, duoti prieigą gaisrininkams ir visiems tiem, kurie galėtų daryti įrašus. Be abejonės tam klaude turi atsidurti statybos žurnalas. Be abejonės tam klaude turi atsidurti išpildomosios nuotraukos, paslėptų darbų aktai ir visa kita informacija, nekalbu apie grafiką 3D, grafinę dalį 3D, 4D, nu, jeigu daisime iki finansų 5D. Be abejonės tame klaude turi atsidurti statinio baigimo aktas. Tai yra visas statybo procesas, kuris šiandieną yra Lietuvoje įteisintas STR-ais, turi praktiškai būti reformuotas. Ir jeigu pažiūrėsime, kurios STR-us keisime, tai pasirodo, kad beveik visus. Tai yra didžiulis darbas, jeigu įsivaizduokit, reikia daryti intervenciją į teisės aktus, kurie jau daug metų pas mus yra naudojami. Tai debesų kompiuterijos principas, ko gero, pakeičia daugybę dalykų. Jeigu šiandien paklausčiau, kiek priima infostatybą grafiką, jeigu kiekvienas iš jūsų norite gauti statybos leidimą, jūs turite reikalavimą patalpinti grafinę medžiagą, tai yra brėžinius infostatyboje. Tai dabar klausimas, kiek infostatybos duomenų bazė sutalpina, kiek gigabaitų? Galiu atsakyti 10. Bet jeigu norite konkursuoti viešųjų pirkimų, pasinaudoti paslaugomis, kiek sutalpina viešųjų pirkimų sistema, kokio dydžio failą. Tai klausimas kitas. Daleiskim statomas Konstitucijos prospekte Quadrum objektas, kokio dydžio yra, jeigu visos šitos duomenys suvesti į vieningą 3D formatą, su vidinė inžinerinė infrastruktūra 3D formatė, su lauko infrastruktūra 3D formatė, kokio dydžio failas. Ar galime tokį objektą konkursuoti? Real Baltica. Ar galime, daleiskim, kelio atkarpą sutalpinti infostatybą arba konkursuoti? Aišku, ne. Tai be abejonės, kad ir tos struktūros turės keistis ir, pavyzdžiui, viešųjų pirkimų procedūros turės vykti BIM aplinkoje arba klaude. Na, džiaugiuos, kad pasisekė rasti bendraminčių ir praėjusiu metu kovo 5 dieną 13 asociacijų susivienijo ir pasirašė steigimo aktą ir įsteigė viešoji įstaiga skaitmeninė statyba. Tai iš tikrųjų matau čia keletą tų steigėjų, signatarų, tai pirmiausia sveikinu juos, kad jie ryžosi tam aktui ir matosi, jie čia pavardinti, gal skaidriai nelabai ryški, tai yra pagrindinės asociacijos, kurios įsijungia į tą iniciatyvą. Aš tikiu, kad bendrai dirbdami mes tikrai tos tris postulatus, kuriuos buvo paviešinęs, įgyvendinsime ir galvoju, kad konferencijos, kurios vyksta, surenka vis didesnį auditoriją, vis aktualesnį klausimą keliami ir įsitikinęs, kad šitas kolektyvas daug ką įspręs. Na, komanda šiandieną laisvanoriškai yra užsirašę 94 specialistai, kurie dirba BIM diegimo Lietuvoje aktualijomis, tai yra nemažai akademinės bendruomenės žmonių, tai yra universitetų, statybos, IT specialistai, valstybės institucijų specialistai dalyvauja. Yra dokumentai, kuriuos jau patvirtino trumpalaikio laikotarpio gairės, yra statybos vystymo gairės iki 20 metų skaitmeninės statybos, programa su temomis ir daugybė klausimų, kurie yra jau patvirtinti skaitmeninės statybos ir tomis temomis dirba. Aš keletą parodysiu temų, kokias temas nagrinėja visa BIM komanda. Na, pavyzdžiui, vienas, BIM reikalavimų standarto naudojimo vadovų rengimos darbo grupė. DG tai čia darbo grupė. Aiškiai matos, kad būtent dėl standartų, dėl reikalavimų BIM, kurie turėtų galioti Lietuvai, šita grupė dirba. Antras, pavyzdžiui, IFC adaptavimo grupė, tai yra duomenų mainų. Rodikliai, kuriais mes matuosime antrą grupę, metodologijos taikymo ir integracija su Lietuvos įstatymu reglamentu veikiančią sistemą. Tai kiek reikia pakeisti įstatymų? Šiandieną, matau, konferencijoje dalyvauja profesorius, kuris kaip tik vadovauja grupiai, ką reikia padaryti, kad viešieji pirkimai galiotų, jeigu pradedam naudoti BIM ir taikyti BIM metodologiją. Tai surašė teisės aktum, turbūt 4 ar 5 lapai, surašyta, ką reikia pakeisti. Daugybė dalykų, ką reikia daryti. Matosi darbo grupių temos, tai nu, aktualių yra labai daug, darbo yra labai daug. Jeigu 20 metų mes
pasieksime bent dabartinį lygį, ką turi, daleiskim, Britai, tai džiaugsės ir galvos, esame šaunoliai. Na, yra viena iš grupių regioninio bendradarbiavimo, BIM vystymo darbo grupė. Taip pat šioje konferencijoje, matau, dalyvauja vadovas, restos metu jau ne viena konferencija vyksta. Džiaugiuosi, kad iš tikrųjų gerbiamas Ernestas Veržanskas prisideda, ne vieną konferenciją organizauja. Yra Donatas Aksumitas, yra Vladimiras Popovas, tai tikrai tie žmonės, kurie ne vieną konferenciją organizuoja, renginį organizuoja, ir aš tikrai norėčiau šiandieną padėkoti ir jiem, kurie prisideda prie statybos procesų skaitmeninimo. Yra grafikas, kaip jis seksis mums įgyvendyti, labai priklauso nuo valdžios institucijų. Daugybę dalykų galime padaryti, bet jeigu nebus palaikymo valdžioje, jeigu ilgai trypčiosim, tai iš tikrųjų mes praleisime ir labai brangų laiką. Mūsų konkurencingumas dirbant užsienio rinkose, vidinėje rinkoje taupant pinigėlius priklauso nuo tų žmonių, kurie šiandien yra valdžioje. Tai jeigu šiandien yra jie šičia, aš kviesčiau būti greitesniais, parodyti greitesnę reakciją ir manyčiau, mes tada turėsim daug geresnį rezultatą. Kokios ministerijos Lietuvoje turi ruoštis BIM įdiegimui? Premjeras paklausė, kas turėtų ruoštis, aš pasakiau, viena ministerija turi atostogas, tai užsienio reikalų ministerija, visi kiti turi dirbti ir pradėti galvoti, ką daryti. Yra daugybė darbų, kurios reikia padaryti kiekvienai ministerijai, galvojau, kultūros ministerija nereikalinga, pasirodo reikia, kvadas. Sveikatos ministerija nereikalinga, pasirodo higienos normas, daugybė yra klausimų, kur reikia apgalvoti ir pradėti mąstyti kiekvienam institucijos vadovui. Savivalda. Šiandien, ką valdo savivalda, tai yra daugybė registrų, kur turi kiekvieną savivaldą. Jeigu paklausčiau, ar šiandien jie yra skaitmenizuoti, be abejo ne. Didžiulis darbas laukia, nes, kaip minėjau vienoje konferencijoje, daleiskim, vokiečiai atvažiavę pasiūlė visą Vilniaus miestą inžinerinės infrastruktūros elementų suvesti į 3D formatą. Sakiau, kad mes patys galime, jeigu tai bus struktūrinis lėšas, tai pasidarysime patys, bet esmė, pati mintis, kad kuo greičiau susivesti infrastruktūrai skaitmeninius formatus yra aktuali. BIM procedūrų taikymas. Klausimas, ar mes turime reglamentus, ar pasitvirtinę turime komunikacijų tvarką, jeigu vyksta viešieji pirkimai, projektai. Ar mes turime pastatų techninės informacijos perdavimo specifikacijas. Ar mes turime reglamentą, kuris nusakyti skaitmeninių modelių informacijos saugojimo techninės specifikacijas. Visą to neturime, tos reglamentus ir instrukcijas reikia kurti. Yra daugybė klausimų. Pirkimus, jeigu organizuoja, daleiskime, pabandėme vieną elementą, viešuosius pirkimus, kur tikrai valstybėje nemažą dalį sudaro statybos paslaugos. Reikia pasitvirtinti daugybę instrukcijų, aktų teisės, kad visi žinotumėm, ką reikia padaryti, jeigu pradedam dirbti BIM aplinkoje. Aš čia galėčiau pavardinti daug, bet žiūriu laiką, yra reglamentas šitos konferencijos. Aš noriu pasakyti, kad teisės aktų, dokumentų, kuriuos reikia sukurti, yra didžiulė gausa. Ir iš tikrųjų, BIM komanda yra pajėgi tą padaryti. Tie 94 žmonės, ko gero pritraukiant dar teisininkų didesnį būrį, mes galėtumėm Lietuvos rinkai duoti sprendinį, kaip pradėti taikyti BIM metodologiją labai plačiai. Mes galėtumėm, ko gero, šiandieną struktūrinės paramos lėšas nukreipti į žmonių mokymą, galėtumėm dalį lėšų nukreipti į programinės įrangos įsigijimą, kadangi tikrai nepigiai kainuoja. Galėtumėm nukreipti į infrastruktūros skaitmeninimą, kur, sakysim, dabar jau turi valstybė ir naudojasi. Tačiau, dar kartą kartoju, valstybės institucijų pozicija yra labai svarbi. Jeigu nebus skiriamas dėmesys šitam, mes buksosime, bandysime komerciniais resursais tą daryti, bet greitis BIM taikymo Lietuvoje ženkliai sulėties. Kaip minėjau, čia yra visa teisės aktų, kuriuos norėjau paviešinti, bet čia matytų užtruktų ne 20 minučių, kur turiu pat tokius keletą dalykų. Pavyzdžiui, jeigu dirbame klaudę, aš paėmiau, ką Danai padarė, jie yra patvirtinę, pavyzdžiui, tokį projekto dalyvių registracijos protokolą. Tai yra, kokios teisės kiekvienam suteikiamas dalyviui arba dar kažkam. Tai yra
Tie, kurie dirba klaudė, turi žinoti, kokią architektūrą bus sudėti dokumentai, kur grafika bus, kur bus atliktų darbų aktai, paslėptų darbų aktai, visi kiti dokumentai. Prie kiekvieno dokumento to turi būti suteikta tam tikra teisė. Kiekvienam projekte turi būti protokolas, kam kokios teisės suteikiamos. Duomenys. Šiandieną tik tai dalį duomenų paimam iš projekto. Šiandieną registro kadastro įmonė pasiima nekilnojamo turto informaciją, o kur kita informacija nugala? Pas užsakovą. Užsakovas pardavė nekilnojamo kažkokį tai objektą, kur ta informacija dingo. Todėl reikėtų apsitarti ir sutarti rinkos dalyviams, kur dedame visą informaciją. Pavyzdžiui, Suomijoje pasižiūrėjo, yra toks RTS junginys, kur ten, daleiskim, 55 organizacijos apsijungė į alijansą ir kaupė tos davinius, naudojasi ir nu, vartotojai, kaip Open BIM sistemoje, atvirai gali turėti tam tikrą prieigą. Pas mūsų valstybėje reikia reglamento, kaip, ką mes darysime su šitais dokumentais, ką darysime su daugybė informacijos, kurią sukaupsime kiekvieną modelį. Building Smart alijansas. Aš neįsivaizduoju Lietuvos, jeigu jinai nebus ir netaps asocijuota nare. 25 tūkstančiai eurų, kur nario mokestis, tai tikrai nėra didelis kaip Lietuvai, bet tokios valstybės kaip Estija, kaip Baltarusija jau yra alijansų nariai. Mes dar nesame. Tai net nebejoju, ką mes turime tapti, surinkti tas resursus ir kiekvienais metais galėti įgalinti save naudotis tais visais sprendiniais, kuriuos sprendžia Building Smart alijansas. Kviečiame jungtis prie BIM metodologijos vystymo komandą, kuri iš tikrųjų yra atvira visiems, tame tarpe ir jums, kurie esate šiandien šioje konferencijoje. Iš tikrųjų, galėčiau atsakyti į kitus klausimus, bet matau laikrodį ir ačiū labai, kad išklausėte. Jeigu turėsite klausimų, bet kada esu pasiruošęs atsakyti ir dar kartą sveikinu visus, kad žengėte žingsnį pažangos link. Ačiū.